Markas Karpytis demonstruoja skirtumą tarp ariamo ir neariamo dirvožemio. Ir taip šiandien pas mus praktiniai užsiėmimai. Ar matote skirtumą tarp dirvožemių? Kuo jie skiriasi? Baltas ir rudas. Bet dėl kokios priežasties? Organika. Šie du pavyzdžiai paimti atstumu 6 metrai vienas nuo kito. Šis pavyzdys paimtas iš vienos fermos, kur žemės niekas nerė 52 metus. 52 metai jokio arimo. O šis pavyzdys iš lauko, kur visą laiką buvo ariama. Kas vyksta ariant? Čia lyg betono gabalas, čia labai mažai porų. Jis labai didelio tankio. Organika. Kada mes pripildome dirvožemį deguonimi, tam tikros bakterijos minta organika, ji išnyksta. Ir taip matome, kad tie du dirvožemio pavyzdžiai skiriasi organika. O kas vyksta dar? Jeigu dirvožemis juodas, ką tai reiškia? Jei pasakysiu fermeriui, kad neariama žemė po 52 metų taps juoda, jis pasakys, o ką man tai duos? Kokie neariamo dirvožemio privalumai? Žinome, kad jis išsaugo ir perdirba maistingasias medžiagas. Jis turi labai porėtą struktūrą. Gyvi organizmai, tokie kaip sliekai ir kiti, dirvožemyje padaro poras. Šaknų kanalams tai nekenkia. Dirvožemyje auga grybai, jei tik mes netrukdome. O jie padeda perdirbti maistingasias medžiagas. Neliestas dirvožemis iš biologinės pusės turi daugybę privalumų, jei palygintume tuos du pavyzdžius. Bet kas vyksta dar? Taip, mes matome organiką, bet tai viena, o ko pamatyti negalime? Polisacharidai ir glikogenai, gaminami mikroorganizmų, suriša dirvožemio daleles. Viename pavyzdyje po arimų viso to neliko. Biologinė mikroflora beveik išmirusi. Pažiūrėję pro mikroskopą, pamatytume kai kurių rūšių bakterijas ir tik tiek. Dabar atliksime panardinimo testą. Pakelkite rankas tie, kurie šį testą matė. Ir taip, kas atsitiks su pavyzdžiui, jį panardinus į stiklinę su vandeniu? Vanduo užpildys poras. Tas įvyks su abiem pavyzdžiais. Neliestų ir ariamų dirvožemių. Na, o mes norime išsiaiškinti, kaip surištas dirvožemis ir kaip polisacharidai bei glikogenai sulaiko dirvožemio daleles, kad dirvožemio struktūra išliktų. Man reikia dviejų savanorių. Prieikite. Ir tu. Atsargiai neparkriskite. Tau neliestas dirvožemis, tu iš kairės. Būkite atsargus. Laikykite virš stiklinių, nepaleiskite. Kol nepasakysiu trys, kol kas tik laikykite. Paleidžiame vienu metu. Vienas, du, trys. Ir taip, kas dabar vyksta? Kas čia? Jis subirėjo. Dirvožemio dalelių niekas nesulaiko, išsiskirstė per kelias sekundes. Jeigu čia lytų lietus ir dirvožemio struktūra taip iširtų, kas atsitiktų su dirvožemio paviršiumi? Jūs pamatytumėte, kad nėra nieko, kas struktūrą išlaikytų. Ir jis suirtų, užkimšdamas viršutinį sluoksnį. Dėl to vanduo nubėga neįsigėręs į dirvožemį. O dabar kitas testas. Čia mes padarėme iš nerudijančio plieno formą, panašiai į kepimo. Ji be dugno, aš uždengiau plokštelę. Tai pavyzdys iš neariamo lauko. Forma be dugno. Jūs įspraudžiate ją į dirvožemį, išimate ir gaunate vientisą kubą dirvožemio. Ir taip turime neariamo lauko dirvožemį. O čia ariamo. Ką mes darysime? Visi žinome, kad naudojamas fosforas. Žinome, kad dažnai barstomos fosforo trašos. Štai mano fosforo trašos.
Pirkau šią dėžutę, kuri puikiai tiks mūsų kepiniams. Išbarstysiu paviršiuje truputį fosforo trašų. Dar turime porą taip vadinamų lietučių. Tai tokios stiklinės su skilutėmis ant dugno. Abiejų stiklinių skilučių skaičius vienodas. Jos tvirtinamos ant formų. Vėliau mes padarysime lietų. O bus taip. Visas vanduo perėjęs per dirvožemio pavyzdžius atsidurs apatiniuose padėkluose. Nutekėjęs pateks čia. Pažiūrėkime, kas bus su neliestu dirvožemiu. Dažnai paviršiaus nepralaidumo priežastimi laikomos fosforo trašos. Neva jos sukelia katastrofą. Ant dirvožemio paviršiaus susidaro trašų sluoksnis. Mes užbarstėme šiek tiek fosforo trašų ant mūsų pavyzdžių ir pasižiūrėsime, kaip reaguos neliestas ir ariamas dirvožemiai. Šie įrenginiai daugiau kaip savaitę išbuvo automobilyje, karštyje. Tikiuosi, su jais viskas bus gerai. Manau, funkcionuos normaliai. Turime dvi stiklinės su vandeniu ir mums vėl reikės jūsų pagalbos. Jūs imkite stiklinę ir pilkite iš viršaus. Pilkite vidutiniu greičiu, kad stiklinės nepersipildytų vandeniu. Kai pasakysiu trys, pradėkite pilti. Vienas, du, trys. Ir taip prasidėjo lietus. Šį bandymą prieš dvi savaitės atlikau vienoje fermoje, kur nuo birželio iškrito 1 cm kritulių. Jų dirvožemyje kukurūzai buvo žemi, maždaug ananaso aukščio. Mes tai pademonstravome ir aš paklausiau, jeigu rytoj pradės lyti, tai kur pateks vanduo? Auginamai kultūrai ar tiesiog nutekės? Buvo keletas fermerių, kurie galėjo tikėtis, kad lietaus vanduo pateks į dirvožemį. Kaip matome, vanduo pereina per mūsų sistemą. Jis nuo paviršiaus ištirpino šiek tiek fosforo. Štai kokį rezultatą davė ariamas dirvožemis. Jo struktūra pažeista ir viršutinis sluoksnis užkimštas smulkiomis dalelėmis. Tai vandens nutekėjimo priežastis. Nutekėjo 100% vandens. O nuo neliesto dirvožemio vanduo nenutekėjo. Ir įdomiausia, ant ariamo dirvožemio padėklo niekas neprasisunkė. Paviršius užsikimšęs ir vanduo su fosforo trašomis nutekėjo. Video rolik pervedeno ozvučen grupai pervodčiki razvivajušich filmov.